Erasmus Plus projektas DigiFast – Fast Tracking Digital Inclusion, lietuviškai skaitmeninė įtrauktis. Bendrai finansuoja Europos Sąjunga. 4. modulis – socialinių medijų strategijos kūrimas. Atraskite paslaptis, kurios padės atskleisti jūsų potencialą besivystančioje skaitmeninėje erdvėje. Pirmiausia, atsakykime į klausimą, kokį turinį galima kurti socialinių medijų erdvėje. Visokį turinį galima kurti socialinių medijų erdvėje, tiek vizualus, tiek tekstus, tiek vaizdo įrašus. Ir kaip prasideda kūryba, tai prasideda nuo idėjos paieškos ir turinio strategijos planavimo. Kaip surasti idėją? Viena iš technikų yra minčių lietus, angliškai vadinama brainstorming. Tai yra kūrybinga problemų sprendimo technika, kai ieškoma kuo daugiau idėjų arba kažkokių iššūkių sprendimų. Šioje technikoje svarbiausia ne kokybė, o kiekybė. Atsisėskite ten, kur jums patogu, kur ramu, kur rami aplinka, o galbūt su draugų kompanija. Jeigu tai darote su organizacija, tai galbūt su kolegomis. Kartu aptarkite, kokios idėjos, kokio sprendimo tiksliai ieškote ir pasiskirskite kažkokį laiką, pavyzdžiui, per 1 minutę, parašykite kuo daugiau sprendimų, kurie jums tik ateina į galvą. Koks yra minčių lietaus tikslas? Tai yra skatinti kūrybiškumą ir nestandartinį mąstymą, sugalvojant kuo daugiau idėjų, net jeigu jos atrodo iš pirmo žvilgsnio neįmanomos. Sugalvojus daug idėjų, iš jų galima atsirinkti kelias, kol galiausiai išsigryninsite vieną, arba kursite skirtingas strategijas ir išsigryninsite taip pat kelias ir kolegų pasiūlytas idėjas. Kokios yra pagrindinės minčių lietaus ypatybės? Tai yra laisvė saviraiškai. Jeigu esate grupėje, skatinkite visus išsakyti savo idėjas, bet kokias, net jeigu jos atrodo neįmanomos ir net ir pačias keisčiausias. Kita ypatybė yra, kaip minėjau, kiekis svarbiau nei kokybė. Tai šios technikos išskirtinumas tas, kas svarbiausia sugalvoti kuo daugiau idėjų, kad būtų iš ko rinktis. Kita ypatybė – jokios kritikos. Minčių lietus skatina sugalvoti kuo daugiau idėjų ir vengti kritikos. Tokiu būdu kuriama saugi aplinka ir ar jūs ar grupės dalyviai gali nekritikuoti savęs ir dalintis idėjomis su kitais. Galbūt, jeigu jūs vienas naudojate šią techniką, tai įsirašykite kuo daugiau idėjų, atsirinkite kelias jums įdomiausias, kelias, kur degate jomis, kur jaučiate, kad jos galėtų pavykti ir pasidalinkite su draugais arba kitais žinovais, o galbūt galite pasidalinti tiesiog socialinėse medijose ar kokiame nors forume ir sužinokite kitų žmonių idėjas. Tokiu būdu yra skatinamas taip pat ir kūrybiškumas. Tai minčių lietaus technika išlaisvina kūrybiškumą, suteikia galimybę paieškoti naujų sprendimų, apie kuriuos galbūt anksčiau nepagalvojote. Kokios gali būti minčių lietaus sesijos? Tai jos gali būti įvairių formų. Įskaitant asmeninius susitikimus, tai galite tai daryti su draugais, kartu mąstant kažkokią galbūt naują verslą arba naują būdą pritraukti kuo daugiau sekėjų savo socialinės medijos platformos profiliui. Tai gali būti ir virtualios diskusijos, tai šiais laikais labai populiaru nuotoliniai susitikimai. Tikrai galima minčių lietaus techniką panaudoti ir taip. Ir, kaip minėjau, net ir pavienius minčių lietaus pratimus. Tai galima tokiu būdu atrasti idėjas, kokių iki tol nebuvote sugalvoję. Kokie yra turinio kūrimo būdai? Tai pirmasis būdas, kurį noriu aptarti, tai yra istorijos pasakojimas. Tai vadinamas storytellingas. Tai yra galingas būdas sukurti ryšį su auditorija ir paveikti auditorijos emocijas. Pasakojimo technika apima efektyvų istorijos struktūrizavimą, tai vadinasi, kad turite visą scenarijų, kaip pasakojimas prasidės, koks yra tikslas ir kaip pasibaigs, kokį veiksmą kviečiate daryti savo auditoriją. Jeigu kažką norit parduoti, tai gale reikia paminėti, kad kažkoks produktas ar paslauga sprendžia problemą, kreipkitės ir panašiai. Istorijos sudarimas apima kelis elementus, tokius kaip personažų kūrimas, siužeto kūrimas, pati aplinka, kurioje vyksta veiksmas, kažkoks konfliktas, konflikto sprendimas. Tai reikalinga siekiant sužavėti auditoriją ir perduoti žinią arba, kaip jau minėjau, sukelti emocijas. Ir štai keletas pagrindinių pasakojimo technikų aspektų. Personažo kūrimas. Šioje vietoje labai priklausomai nuo jūsų auditorijos sukurkite personažą, kuriuo jūsų auditorija patikės. Jeigu kuriate turinį arba jūsų tikslinė auditorija parduodant kažkokį produktą yra jaunimas, sukurkite personažus, kurie jie galėtų rezonuoti. Tai reiškia, kurie jie galėtų pajausti, kad taip gyvenu ir aš, taip su tokiais iššūkiais susiduriu ir aš. Kitas aspektas yra siužeto struktūra. Tai reiškia, sukurkite istoriją, kuri taip pat būtų aktuali jūsų auditorijai. Siužetas prikausto žiūrovo įžangoje, išlaiko įtampą, o tada galiausiai padaro išvadas. Tai geriausia siužetą
daryti tinkamoje aplinkoje, tai sukurti aplinką, pavyzdžiui, kuriate turinį jaunimui ir jūsų personažas yra jaunas verslininkas ir jo veikimo aplinka galbūt yra, pavyzdžiui, turgus. Sukuria turgaus aplinką, personažas, kaip jis ten veikia, koks konfliktas, koks sprendimas, galbūt konfliktas yra, kad jis neranda pirkėjo, parodykite šiek tiek, kaip tai konfliktas vyksta, geriausia per humoro prizmę ir tuomet koks yra sprendimas, galbūt jis sugalvojo, kaip parduoti kažką, ką jis norėjo parduoti. Emocinis patrauklumas. Emocinis patrauklumas, būtent kaip ir minėjau, naudojamas humoro arba kažkokios emocijos, pavyzdžiui, galbūt tai gali būti nebūtinai visada linksmas turinys. Galbūt tai gali būti liūdnas turinys, priklausomai nuo jūsų auditorijos ir ko jūs siekiate. Galbūt jūs esate socialinio verslo atstovas ir siekiate, kad auditorija paaukotų pinigų jūsų organizacijai arba paremtų kažkokią galbūt gyvūnų prieglaudą. Tai geriau tuomet kurti kažkokį turinį, kuris sujaudintų, empatizuotų ir žmogus galiausiai paaukotų tos pinigus. Tai būtent šioje vietoje atsiranda pasakojimo perspektyva, link ko jūs vedate ir tema bei pranešimas. Tai kaip ir minėjau, tema ir pranešimas visiškai priklauso nuo jūsų produkto, nuo jūsų profilio, nuo jūsų, jeigu esate asmeninis prekės ženklas. Tai vadinasi, jūs norite pritraukti savo profilyje daugiau vartotojų, tai pagal tai ir žiūrėkite, pagal savo aktualumą, kokia gali būti tema ir koks pranešimas, ką jūs norite pranešti, pasakyti savo auditorijai, kokio veiksmo jūs siekiate. Kitas svarbus turinys yra rašomasis turinys. Atminkite, kad pasirinktas turinys turi būti suderintas su jūsų bendra rinkodaros strategija. Tai šiuo atveju jūsų vizualai arba filmuojamas turinys turi susisieti su jūsų rašomuoju turiniu. Ir norėdami tai pasiekti, integruokite visą turinį, kad jį jungtų bendra vizija. Labai svarbu, kad jūsų kūrimas turinys atskleistų jūsų vertybės, tai, kas yra jums svarbu. Galbūt tai yra, kaip minėjau, kažkoks socialinis verslas, galbūt tai yra tvarumas, galbūt tai yra religija, galbūt tai yra kažkokia kultūra. Ir labai svarbu paminėti, kad sėkminga socialinių tinklų rinkodara yra neįmanoma be gero rašymo. Visuomet analizuokite savo pranešimo toną ir balsą. Kas yra tonas? Toną ir balsą turite pasirinkti priklausomai nuo savo auditorijos. Tai jeigu rašote jaunam žmogui, naudokite mažiau oficialią kalbą. Jeigu rašote žmogui, kuris yra vyresnis arba norite parduoti kažkokią brangesnę paslaugą, tuomet naudokite oficialesnį toną. Ir štai keletas patarimų, kurie padės pradėti rašyti turinį. Pirmasis tai būtų tiesiog pradėkite rašyti, redaguosite vėliau. Antrasis būtų kalbėkite socialinių tinklų kalba, kadangi kiekvienas socialinis tinklas turi savo atskirą kalbą. Tai pavyzdžiui, Twitteryje arba taip dabar jau esančiame X yra aktuali trumpa informacija, mažiau oficiali, jūsų mintis ir nuomonės. Padarykite savo įrašus prieinamus. Šioje vietoje svarbu pasižiūrėti, ar jūsų paskelbtas įrašas yra prieinamas tik jūsų draugams, ar tai prieinamas visiems vartotojams. Labai svarbu rašyti turinį paprastai, kadangi jeigu bus per daug sudėtinga arba tekstas bus per ilgas, galiausiai prarasite vartotojo dėmesį. Taip pat rašykite skaitytojui. Tai kaip jau minėjau, savo auditorijai, tokiais žodžiais, kad jis suprastų ir tokiomis temomis, kad jam būtų įdomu skaityti. Šioje vietoje atsiranda aiškaus tikslo turėjimas. Tai šioje vietoje jau jūsų įrašų tekstas turėtų sietis su visa bendra vizija, jūsų vizualo vizija. Kadangi jūsų vizualas, jūsų tekstas, jie visi siekia bendro kažkokio vieno tikslo. Ar tai būtų paslaugos pardavimas, ar tai būtų kažkokios vietos reklama. Ir galiausiai labai svarbu yra atsirinkti tinkamus vizualus, kad sustiprintumėte savo tekstą. Ko svarbu nedaryti, tai nesukurti vienokio vizualo ir tuomet visai jam netinkančio teksto. Svarbu, kad tai sėtųsi. Tai vėlgi čia viskas susisieja į tą bendrą viziją ir bendrą istoriją. Socialinio turinio kūrime labai svarbu mokytis iš klaidų ir eksperimentuoti. Jeigu pamatėte, kad vienas vizualas ir tam tikras tekstas sulaukia daugiau reakcijų, daugiau komentarų, o kitas mažiau, tai geriausia yra bandyti išlikti prie to, kuris laukia daugiau. Žinoma, stebėkite tendencijas ir jeigu pastebėsite, kad tam tikrų kitų vartotojų, kūrėjų turinys sulaukia daugiau dėmesio, tai pritaikite tai, ką jie naudoja. Vaizdo įrašų kūrimas socialinių medijų turinyje dabar yra tendencija numeris 1.
Tai yra sparčiai auganti turinio kūrimo tendencija, kuria lemia vartotojų pirmenybę vaizdiniam ir garsiniam turiniui, kadangi taip yra taupomas laikas ir šiais laikais vartotojai greičiau informaciją apdoroja matydami. Tai, kaip ir minėjau, geriau mažiau teksto, kad vartotojui nebūtų nuobodu, ir nuoseklus, jeigu tai yra vaizdo įrašas, tai su aiškiu siužetu, su aiškiu personažu, su aiškiu siužetu, kad tas turinys būtų patrauklus ir lengvai vartojamas. Kame slypi vaizdo įrašų sėkmingumas socialinėse medijose? Tai slypi tame, kad yra glaustai perduodama informacija. Net ir pati sudėtingiausia informacija gali būti perduodama per 7 sekundės, galbūt 10, gal ir trumpiau. Ir taip pat yra galimybė sukelti vartotojui emocijas ir padidinti dėmesio išlaikymo rodiklius. Redagavimas. Tai paskutinis ir esminis žingsnis turinio kūrime. Tai gali būti spalvų retušavimas, naujų efektų pridėjimas, galbūt kažkoks apkarpimas, čia kalbant tiek apie nuotraukas, tiek apie vaizdo turinį. Labai svarbu sukūrus turinį, vizualą ar vaizdo įrašą, jį paruošti galutiniam vartotojui. Ir tai reiškia pašalinti bet kokius trūkumus, atsirinkti geriausius kadrus. Nemokamos programos turinio redagavimui. Pirmoji tai yra GIMP, turinti daugelį Adobe Photoshop funkcijų. Antroji būtų Pixlr, tai nuotraukų redagavimo priemonė, siūlanti mobiliasias programėlės, vadinasi, galite redaguoti ir telefone, kad galėtumėte redaguoti net ir keliaudami. Trečioji būtų Canva. Canva yra universali internetinė priemonė, kurioje yra nuotraukų redagavimo, grafinio dizaino, taip pat joje galima redaguoti ir video. Ji yra patogi tiek pradedantiesiems, tiek jau šiek tiek pažengusiems, kuriant universalų turinį. Taip pat programa siūlo daug šablonų bei dizaino elementų. Kalbant apie vaizdo įrašų redagavimą, tai yra programa OpenShot, tai yra nemokama atviro kodo vaizdo įrašų redagavimo programinė įranga, kuria lengva naudotis ir kuri siūlo gerą pagrindinio vaizdo įrašų redagavimo funkcijų pasirinkimą. Žinoma, tai yra tik kelios programos, jų yra ir daugiau. Jas galite pasirinkti priklausomai nuo konkrečių jūsų poreikių ir nuo kuriamo turinio. Tie, kurie domisi grafiniu dizainu, suprasdami tokius dizaino principus kaip spalvų teorija, tipografija ir maketavimas, gali savo turinį padaryti dar patrauklesnį. Eksperimentuokite su įvairiais šriftais, spalvomis ir vaizdiniais elementais, kad sukurtumėte akį traukiančią grafiką. Patirkite mokymosi džiaugsmą ir pasinerkite į skaitmeninį pasaulį.